tree, lazdynas, jasmine, jasminas, honeysuckle, sausages, cranberry, spangling, white clover, baltasis dobilas, medum, dažinė raudė, oak, ąžuolas, fir tree, eglė, pear tree, kriaušė, bell cherry, ieva, red bilberry, bruknė, juniper, kadagys, cherry tree, vyšnė, lily of the valley, pakalnutė, yarrow, paprastoji kraujažolė, pine, pušis, common toad flax, linažolė, apple tree, obelis, black chalkberry, aranžinė.